Gražios augmenijos čia yra. Tokie žirginėliai nukarę. Arba gėlytės, tokios primenančios vištytės. Cip, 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 cip. Pusryčiams tai labiausiai patiko šakutė tokia. Tigrinė. Kažkokie paukščiukai įdomiai žviegia. Prie mūsų namelio. Čia mūsų namelis. Važinėjame su Budu. Toks ramus miestelis menininkų, kas antram name meno galerija. Dailininkai. Labai ypatingo nėra nieko čia. Yra dainos, daug dainų, festivalių šokių vakarais, bet brangus bilietai, tai praleidom. Dabar kalno keterą važiuojam tokio ilgo. Gražus ryžių laukai aplinkui, upeliai. Patiko, kaip šitas lobiukas padarytas. Vaikštinėjom dabar šito Kalnagūbrio keterą, tokia ilga. Iš abiejų pusių upės, labai gražu. Nusinešėm dviračius laiptukais didžiąją dalį kelio. Dabar pereinam per tą upę kalnų. Ir vėl laiptukai. Na, ko žiūri, ką valgysi, ką imsi, ką jau imsi. Labai skanios bakso užsifundijom pakeliui iš Budo. Sakai, kad šitai. Skanu tau? Tu moki valgyti su šakutė ir šaukštą. Į reptilijų ir paukščių parką neėjom, nes bilietas $23 kainuoja, tai mums čia dvi nakvynės išeina. Praleidom. Senurė atsibeldėm iki jūros. Panašu, kad atoslūgis šiandien. Vis vien bangos lūžta už ryfų. Čia yra tas kadangi atoslūgis, tai vaikai maudosi baloj. Tinginiaujam dabar. Nežinom, ką daryti rytoj. Galvojam plaukti į Lamboką, bet dar nesusirandam laivų pigių. Bus matyti, rytoj nuspręsim, ką darysim, ar ne?